Tai pirmiausia, noriu jūsų paklausti. Ar jūs manote, kad jūs esate kūrybiški? Manote? Taip. Taip, kadangi vis tiek yra čia kūrybiškų žmonių, tai jums pirmoji problema būtų tokia. Jums kiekvienam reikės ateiti čia, ištraukti po vieną lapelį. Ateikit po vieną. Pasižiūrėkit, kas yra lapelyje. Ir niekam nieko nesako. Pasižiūrėkit. Visi kartu. Ne, gali pasėdėti susitę. Kas tai yra kūrybiškumas? Mokėti greitai orientuotis kažkokioje tam tikroje situacijoje, spręsti netipiškai tam tikrus uždavinius. Ką jūs ir dabar darėte? Nes jums nebuvo galima minėti skaičiukų, reikėjo sustoti į eilę. Bendrauti, komunikuoti, atrasti tam tikrą atskaitos tašką, kuriuo labai gražiai jūs čia rėmėte savaitės dienomis, mėnesiais, metais ir taip toliau. Kaip jums atrodo, kūrybiškumas įgimtas ar įgytas? Įgytas. Jis yra daug įgimtas ir visų, man atrodo, tik kad jis paskui nedatobinamas. Taip. Bet jį galima ir... Taip, iš tikrųjų, kūrybiškumas yra daugiau įgimtas. Ir buvo atlikti JAF mokslininkų meno tyrimai su pradedančiais vaikais, penkiamečiais, ir buvo nustatyta, kad penkiamečiai yra 98% kūrybingi. Sprendžia užduotis labai kūrybiškai. Vėliau padaryti tyrimai po 5 metų su tais pačiais vaikais buvo nustatyta jau mažesnis kūrybingumo procentas, 30%, ir dar vėliau buvo nustatyti 12% irgi po 5 metų. O kai buvo atlikti tyrimai su suaugusiais žmonėmis, tai suaugę žmonės savo kūrybiškumą naudoja tik 2%. Ir kaip jums atrodo, kaip mąsto mūsų smegenys? Mūsų smegenys yra padalintos į 2 pusrutulius. Kairį ir dešinį. Kairys pusrutulis atsakingas yra už dešinę žmogaus pusę, valdo dešinę pusę, dešinę koją, dešinę ranką, o dešinys pusrutulis valdo kairėje pusę. Ir dabar jūs gerai dabar visi įsižiūrėkit ir pasakykit, į kurią pusę sukasi mergina. Prieš laikrodžio rodiklę ar pagal? Prieš laikrodžio rodiklę. Kas mato prieš? Visi pateikti, kur taip gimti. O kas pagal? Tai dabar pagal laikrodžio rodiklę, stintis mergina, tai mąstote dešiniojų pusrutulių. Prieš laikrodžio rodiklę jūsų dirba kairysis daugiau pusrutulių. Ką tai reiškia? Keičiasi pirmyn atgal. Tai kai kurie žmonės moka tą vaizdą perimti, jeigu jūs sukoncentruosite irgi savo žvilgsnį į merginą. Aš sukoncentruosiu, kad jie mokosi pradeda kitą pusę. Ir kuriems irgi, bet jūs galite pasižiūrėti, pamatyti irgi sukimas į kitą pusę. Galit savo smegenų pusrutulius trupučiuką perimti jų veiklą. Paprastai ryte atsikėlus praeisėjus galite matyti į kairę pusę sukantis, tai prieš laikrodžio rodiklę, tada dirba daugiau kairysis smegenų pusrutulis, nes jis atsakingas už logiką, už mąstymą, už kalbą, žodžius, o dešinysis puslapis daugiau skirtas emocijoms, simbolių pažinimui.
Ir tada jau į vakarą, aišku, kai jau pavargstama labiau, tai jau jungiamas yra daugiau dešinysis pusrutulis ir daugiau visai jau. Tai va, ryte galėsite atsikelti, pasižiūrėti, ką reikia pasižiūrėti. Taip. Ir aišku, mes galvojam, kad tik ne žmonės gali būti labai kūrybiški, ne? O kaip jums atrodo, daržovės gali būti kūrybiškos? Nu, pasižiūrėkim. Ar daržovės gali būti kūrybiškos? Štai susipažinkit kūrybiško daržovės. Čia žmogus kūrybiškos. Na taip, taip. Mažas testukas smegenims. Pasižiūrėkite. Ar sukasi šitie rutuliukai? Ne. Sukasi? Ne. Nesisuka? Sukasi. Kam sukasi? Kam sukasi? Jau turbūt reikia ilsėtis. Reikia atostogų. O gal tai sukasi? Sukasi. Jau sukasi, jau daugiau kam sukasi, ar ne? O gal va šitaip? Ar nesisukasi? Banguoja, ne? Taip. O dabar nebanguoja? O kaip dabar? Raudonos linijos lygiai trečias. Kurios linijos lygiai trečias? Visos lygiai trečias. O ką jūs matote? Spiralę ar ratelius? Skrituliukus? Spiralę. O gal? Kaip dabar? Klausimų. Jūs dalyvaujate lenktynėse. Aplenkėte esantį antroje vietoje. Kurioje vietoje jūs dabar? Antroje. Tikrai? Jeigu jūs atsakėte pirmoje, tai neteisingai. Nes jūs iš tikrųjų esate antroje vietoje. Šaunuoliai. Šaunuoliai. Antras klausimas. Jeigu jūs aplenkėte paskutinį lenktynių dalyvį, tada jūs esate? Priešvertinis. Taip, kaip jūs galite aplenkti, jeigu jūs paskutinis? Nu? Nu, tada kaip? Trečias klausimas. Bet šį reikia skaičiuoti. Paskaičiuosit? Nepavargė? Gerai. Jums reikės atsiminti, nerašo. Tūkstantis. Pridėkit 40. Dabar pridėkit kitą 1000. Dabar pridėkit 80. 30. Dabar pridėkite kitą 1000. Dabar pridėkite 20. Dabar pridėkite kitą 1000 ir dabar pridėkite 10. Kiek gal? 4000. Gauti 5000? Aš dėkau. Teisingas atsakymas yra 4100. Netikit? Patikrinkit su kalkuliatoriumi. Norit patikrinti su kalkuliatoriumi? Ne. Kitas klausimas. Ketvirtas klausimas.
Mano, pamastykit labai. Mėri. Koks penktosios vardas? Mėri. Teisingai. Teisingai, mėri. Nes sąlyga tokia. Mėri tėvas turi penkias dukteris. Na, na, ne, ne, ni, ni, mano. Ir dabar prie kūrybiško problemų sprendimo metodo, aš jiems parodysiu vieną, tai asociacijų metodas, jį galėsite patys išbandyti, nes iš tikrųjų problemų sprendimo metodų yra tikrai labai daug ir jų čia pamatyti per vieną paskaitėlį tiesiog numanoma. Tai vienas iš metodų yra asociacijos, tai būtų, kai įmami kažkokie du panašus daiktai, jų savybės jungiamos į vieną krūvelę ir gaunama tam tikras rezultatas. Tai buvo, tik buvo atrasta iš tikrųjų vakcina, buvo imta virusiukas cholerikos ir suleista viščiukams. Ir buvo pamatė, kad viščiukai nemiršta cholera. Tai buvo atrasta vakcina. Ir šitas būdas, kaip ir sakiau, jis jungia tam tikras daiktų savybės į vieną vietą, į vieną būvą, pavyzdžiui, kaip laivas ir banglentė, ir buvo išrasta burlentė. Ir šitas būdas labai tinkamas yra įvairioms tokioms naujoms prekėms, paslaugoms kurti, kurios reikalingos mums būtyje. Sprendžia tam tikras kasdienės problemas. Ir jums tada maža praktinė užduotėlė.